trūkumą aš pakviečiau. Iš tiesų tai galvoju, kad buvo sumanymas toks, kad pažindintis nereikėtų. Pradžioje pažindinimas jis gali vykti pabaigoje, o pradžioje tiesiog pristatyti norminę erdvę, instrumentarių, užsiminti apie pozicijas ir tada jau tarp tos tokios tolimosios ir plačiosios tikrovės perėti prie tos artimos ir tokios daugiau įprastos tikrovės. Ir tada pakalbėti, kas paskatino mane šitą dalyką daryti. Mes kalbėjome su ponia Regina, kuri yra šitų patalpų šeimininkė, ačiū labai, kad čia priėmėmus. Ir susidėliojo toks dalykas, kad vis tik tai pradžia, aš visą laiką jaučiau, kad tarp įprasto ir normalaus pasaulio yra pradžia. Tai įėjimas į norminę erdvę yra šitas. Ir tada, kada pasisekė pasakyti apie tą norminę erdvę kažkaip tai aiškiau, supratau, kad visą šitą dalyką, turbūt visą šitą paskaitą arba pristatymą, turbūt galima būtų galvėti, kad tai yra norminės erdvės pristatymas ir kaip jie atrodo, kaip jie reiškiasi. Tai tas pirmas atskyrimas ir yra turbūt toksai, tai mato, kad takos yra įprastas gyvenimas. Tai yra tai, ką mes esame įpratę daryti, mažiau sąmoningai, daugiau mažiau automatiškai. Automatizmai yra labai geras dalykas, todėl kad leidžia sutaupyti energijos. Didelius kiekius, nežiniškus kiekius. Kita vertus, yra vietų, kur ta energija nežiniškais kiekiais paskui išgaruoja ir nuteka į erdvę. Tai va, dėl to energijos, sakykime, išlaikymo, apsaugojimo, yra daugybė tokių dalykų, kuriuos mes įpratę daryti automatiškai. Ir tai yra, žinoma, įprasta erdvė. Kita yra erdvės dalis yra normas. Norma yra tvarka taisyklė lietuviškai. Tai yra pirmas elementas, kurį verta turėti galvoje ir stebėti, sekti. Kur aš šiuo metu randuosi. Tai šitas pirmas elementas, tai su juo turbūt tai dar galima ir užbaigti, aš tiesiog matau jums tokią ekspoziciją. Daugiau mažiau sudėtingų elementų schemų. Antras dalykas yra toks, antras schema yra. Sakyčiau, ontologinė schema ir ją taip kultūroje vadinate žmonės, kurie ją sukūrė ir naudojo ir eksploatavo, tai yra metodologai. Ir jie šitą schemą vadino ortogonalinių plokštumų schema, arba trijų plokštumų, susikertančių plokštumų schema. Ir schema rodosi taip. Šitos trys plokštumos, tarpusavyje susikertančios, viena į tai įsikertančios, jos žymi tas erdvės, kuriuose skirtingos grupės yra sudedamos į skirtingas plokštumas. O antikoje sačių plokštumą. Esantys. Tai yra viskas, kas atsako į klausimą, kas. Kita plokštuma yra metodų būdų. Būdų. Viskas, kas atsako į klausimą, kaip. O šitą plokštumą yra situacija. Situacija plokštuma. Tai yra
galima pasakyti, kad situacijos schema yra tokia, vieta laikas žmonės. Tarsi nieko ypatingo, tiesiog sugrupuojama tai, kas ir taip žino. Situacijos įvairiai ženklinamos schematiškai, jūs galite būti ženklinamos ir tokiu būdu, kad vyksta kažkoks procesas, yra kažkokie tai personažai, po tikslių pozicijos. Ir ten kažkas tai vyksta. Tai šitoji schema yra antra ir tai yra kaip ir dviejų tokių ontologinių, sakykime, schemų, ontologinių pasečių, tokia dalis. Pora. Toliau tokie darosi labai įdomus dalykai. Yra kaip ir bandymas aš tas schemas pavadinu sekančios dvi schemos yra projektavimo schemas. Jeigu mes pabandytume atskirti praeitį ir ateitį, būtų abejotina, kaip galima atsekti, kurioje vietoje praeitis, kurioje vietoje ateitis. Jeigu yra čia kažkas tai tokio vykstančio, arba yra kažkoks tai objektas, arba kažkokia tai situacija, kuri rutuliuojasi. Ji rutuliuojasi kažkokiu tai būdu į tarsi kitą būvį. Tai yra toks natūralus procesas, kurių atžvilgių labai menkai ką galima padaryti. Iš tiesų tai yra procesas nepalaikus ir toks kaip ir natūralus, sakyčiau. Yra labai įdomus dalykas šitame praeities ir ateities sandūroje, kada yra įmanoma paimti ir padaryti tokį tarsi įskėlimą ir pasidaryti tokią aikštelę. Tai aikštelė yra įmanoma pozicija, refleksijos pozicija, kurioje galima pradėti žvalgytis. Ir tada judesys yra įmanomas toks, kad šitą refleksijos aikštelę, ir tada yra įmanomas pokytis. Yra įmanomas pokytis tarp natūralaus proceso ir to, kas gali būti kitaip, jeigu nuspręsime, kad natūralus procesas mūsų netenkina ir mes norėtume įsikišti ir pakeisti. Mes čia prarandam energiją, jeigu kišamės į lengvai tekantį virsmą kažkokį. Tiesų, tai ne tik prarandom, aš galvoju, kad čia yra energijos apykaita, bet yra kitokia energijos apykaita. Todėl, kad visiškai va, tas lengvai tekantis procesas mūsų atžvilgių, galbūt yra dėl to, kad mes esame kaip pasyvūs ir mėgantys ir nesame veikėjai šitoje vietoje, bet tai nereiškia, kad tuo atžvilgiu nėra vieno kito trečio asmens arba būtis, kurie šitoje vietoje, pavyzdžiui, šitoje vietoje yra labai aktyvus ir jie skiria savo energiją ir taip pat ima energiją ką. Tiesiog tai kalbama apie tokią galimybę sąmonybei įveikti ir dalyvauti šitame procese. Tai čia yra trečioji schema. Ketvirtoji schema tai turėtų būti
šitoje poroje antra projektavimo, tai kada mes turėtume paimti pasiženklinti labai panašiai kaip anoje. Yra tas resursas arba tas objektas, kuris iš vieno būdo perėmė kitą būdį. Yra ir resursas, ir žaliava, ir elementai, ir visuma, ir tuo pačiu metu kita visuma. Ir visam šitam procesui yra reikalingas poveikis. Čia irgi tokia paprasta schema. Dabar šitoje vietoje noras yra paimti padaryti pauzę ir prisiminti, kaip aš tą motyvavau, kada aš mintyse šitą kelią konstravau. Šitas dalykas yra, iš tikrųjų, yra kartojimas. Tai yra kartojimas 7-8 metų senumo istorijos. Ir šitos schemos surinktos buvo netušioje vietoje, buvo surinktos iš tam tikros įdėtos erdvės, tačiau man jos nebuvo niekada pateiktos kaip visuma, kaip tam tikra seka. Jos radosi tokiu būdu, kad kilo klausimas, kaip yra įmanoma sukurti stabilią, nepulsuojančią stabilią metodologinę minties veiklos erdvę. Ir tada ieškojau tų elementų, kurie aptarnautų tą stabilumą, galėtų išlaikyti tą stabilumą. Kad būtų įmanoma išsilaikyti norminėje erdvėje ilgą laiką. Čia yra dvi iš tų keturių porų, greitai veiksmais pristatytos. Ir dabar klausimas yra tos, ką man dabar turiu daryti. Aš galiu toliau tęsti tokiu pat tempu ir pristatyti jums dar kitas keturias schemas. Darom taip, ar ne? Tai mes periname dabar prie refleksinės poros. Refleksija tai yra atspindys, atogražo, atožvalgo į tai, kas buvo, arba tai, kas yra, bet iš kitos vietos. Dažniausiai refleksija yra naudojama arba įsijungia tokiu atveju, kada yra kažkokia tai situacija. Ir įsirėmė tą situaciją, gal kažkokiu tai neapibrieštų dalykų, neaiškių dalykų, įstringa, atsiranda kažkokie tai sunkumai ir į toliau nebegali judėti. Kokia išeitis tokiu atveju? Refleksijos schema sako, kad yra reikalas, yra būtinybė arba siūloma yra išeiti į kitą erdvę. Ir toje erdvėje siūlomi trys taktai. Pirmas taktas yra rekonstrukcija, sumanymo projekto, technologinės linijos. Kaip visas šitas dalykas buvo, visas tas procesas buvo padarytas, rekonstrukcija, kaip buvo sumanyta. Antras taktas yra kritika. Tai yra klausimas, ar kokiu būdu tas sunkumas atsirado, į ką nebuvo atsižvelgta. Arba pradžioje pačioje sumanymo, arba buvo nenumatyta, kad yra papildomi kažkokie veiksniai, kurie netikėtai, štai, nes niekas nesitikėjo, kad tie sunkumai, niekas neprojektavo tų sunkumų, kurie pasireiškia. Ir trečias taktas yra naujos normos gamybos, padarymas. Kaip kitaip? Atsižvelgiant, kad toks sunkumas yra, dabar išryškėjo naujos aplinkybės, išryškėjo
taip, arba kas dar į ką buvo neatsižiūrėta, tai kaip kitaip. Ir va, tas naujos normos padarymas leidžia atsirasti šitoje vietoje ir tęsti jūs. Tai va, yra tokia įdomi kilpa, kuri vadinasi refleksija ir kuri turi tris taktus, privalomus taktus. Jeigu mes tik tai refleksuosime ir bandysime atpažinti ir bandysime įvardinti, kas tenai buvo ir kas paskui dar ne tai, ir dar su kažkokiais įvertinimais ir neperėsime tais tekančios fazės, mes niekada neatsidursime čia. Čia yra ta patikoji schema. Ir aš praleidau tą schemą, kurie irgi refleksijos tarsi kaip ir kad pirmoji bazė nebūtų, kalbant greičiau penktoji, bet nesu tikras. Iš tikrųjų, iš visų tų aštuonių schemų dabar atgaminti ir tiksliai paimti tą schemą. Man šita vieta yra sunkiausia ir mažiausiai matoma. Aš galvoju, kad eigoje gali būti, kad tiesiog tikrovė bus tokia, kad ta schema paaiškės, kas prieš 7 ar 8 metus buvo daroma ir iš tikrųjų gali būti, kad ten buvo kita schema. Šiaip tai yra vadinama strategos schema, kurią aš dabar galiu nupiešti, tai yra situacija ta pati, tas pats. Proceso ženklas yra ir kada pozicija užimantis kaip pozicionierius. Jisai išeina į refleksijos, sakykime, zoną, į tą stebėjimo zoną ir stebi save tame procese. Nu, tai dažniausiai išženklinama metodologinėje kultūroje darbo, žvaigždės ženklų. Tai yra tokia. Į vieną vertus yra procesas, kitą vertus yra stebėjimas savęs, savo pozicijos ir viso to proceso ir tas aplinkų vyks. Tai čia šešta schema. Su gyvenimu tokiam. Su šešta apačiame klausimą. Ir paskutinė pora tai yra komunikacijos schemos. Dabar kurią pirmą pateikti. Yra ten gerai, aš pateiksiu pirmą trisluoksnį. Trisluoksnį. Komunikacijos schema yra tokia. Vidurinė juosta yra komunikacijai skirta, apatinė juosta minties. Komunikacijos pozicijoje esantys asmenys, tai vienas yra autorius. Jeigu vienas yra autorius, tai kitas supratėjas. Šitoje vietoje yra kontaktas ryšys. Ir yra
yra instrumentarius, yra vieta instrumentarius. Šita schema yra tuo įdomi, kad autorius gali imti medžiagą iš čia, gali imti medžiagą iš čia. Ir perteikinėti supranti, arba gali imti medžiagą iš čia. Matyt, gali būti kažkokia tai vieta ir pozicija yra. Aš čia iš kitos schemos pabandysiu perteikti ir pakabinti tokį dalyką, tai sakykime, kaip ir, nu, va, iš čia gali. Kas vyksta tuo metu? Tuo metu vyksta, kada autoriaus tekstas yra sakomas supratėjai, tai supratėjas galvoja ir bando rekonstruoti, bando atpažinti, suprasti ir pasidėti tai, ką jisai dabar gaunasi, formuoti savyje, tą, ką jam bando perduoti. Kažkurio momentu yra grįžtamasis ryšys ir tada, kad jisai autorių pasako, ką suprato, tai tada paaiškėja. Tai paaiškėja, kad galbūt autorius bandė pasakyti šitą. O visai suprato šitą. Ir toliau tada galimas darbas, tada galima, gal autorius ieškoti būdą, kaip padaryti, kad šitas įdėtų tą vietą, o čia dar viena vieta atsiras. Ir kad gautųsi. Ta pati forma, kurią esi norėjau perteikti. Tai tada šitą schemą turbūt galima būtų vadinti septintąja schema. Tai yra trisluoksnė, kurioje yra minties veikla, situacijų trūkė. Yra mintis komunikacija ir grįžio mąstymo zona, kurioje yra ekranai, kuriuose randasi schemos, instrumentarijus, kurio veikiantis naudojasi. Komunikacijos taip pat schema, kuri turi iš tiesų keturias pozicijas ir komentarą. Tai tas pats autorius, sakantis tekstą supratėjai, o įdomą formą pavyzdžiui. Įdomį va. Kaip? Įdomį šiandien prašau. Taip, ar matyti. Taip ir turėtų būti. Ir tada šitos dvi pozicijos, autoriaus ir supratėjo pozicijos, jos yra papildomos dar viena pozicija, kuri yra kritikų pozicija. Kritikas gali vieną autoriaus teksto atžvilgiu, man reikėjo šitą tekstas čia kažkur taip yra ir pozicija, taip supratėjo atžvilgiu. Gali tai būti aktyvus ir fiksuojantis. Ir tai yra galima dar viena pozicija. Matyt, paprastai tai yra nušalinama pozicija. Ir tokia užrybinė tai yra kaip teisėjo pozicija. Sąlyginai tai vadinama teisėjo pozicija. Sprendėjo.
Pirmas režimas yra istoriškas. Tai yra papasakoti tam tikras sekas istorinėje lauke, istorinėje linijoje. Antras režimas yra teorinis. Trečias – praktinis. Ir ketvirtas – metodinis. Yra. Autorius gali pridėti kaip istorikas, kaip teoretikas, kaip praktikas ir kaip metodų laikytojas ir nešėjas ir pristatytojas. Iš esmės šitos aštuonios schemos metodologinės yra kaip ir tai, kas mano supratimu ir mano įsitikinimu sudaro stabilią normatyvinę erdvę. Šitos schemos, jų dabar yra daug, kada jos išdėstytos kaip aštuonios. Tačiau jos, kada jos susirinko į keturis kartus, sakykime taip. Toks ontologinis kampas, esačių, refleksija, komunikacija, ir projektavimą. Šitos keturis kampus arba šitas keturis zonas jau yra įmanoma kažkaip tai suvokti ir išlaikyti savo sąmonę. Aš pats jau suvokti išlaikyti. Aš turiu vilti, kad tai vilti, turbūt vilti, ne įsitikinimo, o aš turiu vilti, kad tai yra būtinas ir pakankamas instrumentarijus tam, kad įmanomas būtų testinumas kažkokiam tai kolektyvui, pradėjus darbą, tęsti tą darbą, susiorientuoti, grįžti prie jo. Ir daryti ir padaryti. Galbūt, galbūt taip. Čia mano viltis yra tokia, kad šitos temos turėtų aprūpinti stabilumą ir rezultatą nuo pradžios iki galo. Bet jau padėtų susiorientuoti, kuriuose vietose kas nors sulūžo ar atsirado sunku. Ir čia gali refleksijos schema būti naudinga. Rekonstruojant, kritikuojant sumanimo pradžią ir tą visą klaidą ir tokias nekritikuojant, nemenkinant, ar ką kažkaip, ar viso to randant, tas silpnas vietas ir nepakankamas vietas tam, kad galima būtų pasidaryti naują normą ir toliau judėti. Na, kaip ir taip. Iš esmės, tai yra pats pagrindinis dalykas, kurį aš norėjau jums pristatyti, kaip minties, veiklos ir schemų šitame lauke. Dabar žinau tokį dalyką, kad retas kas iš tikrųjų yra pasiruošęs pasigyvau, matau, kaip gerai juda visą šitą dalyką. Galima šitą dalyką daryti, naudoti ir pritaikyti. Iš tiesų, mano supratimu, tai yra sustingę dalykai, kuriuos aš dabar pateikiau ir tikrovėje, kad jie taptų vidinio savastimi, atgytų ir veiktų, tai kiekvienam yra skirtingas laiko tarpas, yra orientacinė fazė. Man ta orientacinė fazė truko, sakyčiau, apie 9 metus. To, kol aš pradėjau suvokti, kad visą tai iš tikrųjų būtų reikyva. Tada, kad aš pateikinėjau šitą, man visą tai vėl miršta ir darosi tokiamis negyvomis schemomis, kuriuos aš bandau apipasakoti ir klausiu savęs, po kurioje čia vietoj gyvybė, kuriuos
akis atgydamas. Taigi, dabar jeigu uždarant visą šitą dalyką, kas čia buvo, ir perinant prie kitos dalies, tai turbūt reikėtų paimti, atsisėsti, atsikvėpti, atsikvėpuoti, paklausti, kaip jūs jaučiatės, atsigerti vandens. Ir tada, tada perėti prie sakančios dalies. Ar galime tai padaryti? Turiu, tą turiu, tai lyginant su tuo, ką turiu, tai man jis yra labai įdomus. Nauja? Nauja. Yra kažko, bet yra ir nemažai nauja. Aš taip pažįstu žmonės, kurie baigė dailės institutą, tai per daug nenustebau. Iš tikrųjų, man labai smagu, kad va su tokiu žmogu tenka pabendrauti ir išgirsti jo, reiškia, gyvenimo schemas. O kaip jisai įsivaizduoja gyvenimą ir kaip spręstas problemas, kurios, reiškia, buvo ne kiekvienam žmogu, bet jis va schemą. Turi savo schemas, kaip jisai, reiškia, įsivaizduoja, kaip tai reikia daryti, jeigu va, įdomiausia, tai ta penktoji schema. Tai va, kai reiškia, kažkas tai ne taip, kaip aš įsivaizdavau, tai galima, reiškia, tada šitai padaryti arba kitaip ir jau jis. Jis jau reiškia, aš taip, pavyzdžiui, niekad taip nedaryčiau, aš jau žinau savo praktikui, kad niekada nebus taip, kaip tu nori iš karto. Ir reikia visą laiką turėti tą, tą schemą jau išdirbtą pas mane. Ką reikia daryti, jeigu, nes aplinkui mane visi žmonės turi problemų. Ne vienas žmogus gyvena taip savo. Visi gyvena su problemai pas mane. Nu taip. Tai jau aš nespėčiau tų schemų kiekvienam braižyti. Jeigu reiktų kiekvienam čia aiškinti, tai čia reikia tik greičiau padaryti, kad tik tai dar išgelbėti kažką. Bet realiai ta problema yra kitas dar jos matymo kampas. Būna, kad jie yra tiesiog... Mes ne visada suvokiam savo paskirties ir ta problema, kuri mum atrodo tuo metu kaip problema, galbūt tiesiog, jeigu jums ta aukštesnė likimo prasme arba tavo gyvenimo kelių prasme, tai yra toks tavo draugas, kuris tave kreipia ten, kur tu galbūt nu, esi ne ten, kur turi būti. Tai čia tų požiūrių būt begaliai gali būti. Čia ir nereikia ją vadinti problema, tai yra tiesiog tave kreipia. Ir nereikia net apeit, galbūt tai gims naujas etapas, kuris bus visiškai... Aš labai tą žinau praktiškai. Taip, nes ta reakcija dažnai būna tokia, o kodėl, o kaip, o kodėl taip stengiausi ir tai, bet to iš vis nereikia, pasirodo. Reikia visai kažką kitą daryti. Tai tą galima irgi tą schemą taip įvardinti, nes tas procesas vyksta. Kad sėdi galvoji, kodėl apmąstymas, kritika, visa kita, įvairūs tie virsmai vyksta ties tą sieną, jie tikrai vyksta. Tik tai tie pokyčiai būna, gali būti, arba tu tą pačią problemą sprendė, arba tu atsituri kažkur kitur. Nu, tą galima tą terminologiją, tuo terminologiją gali labai daug kas tilpti. Tai šiaip sutinku su tas vienas. O ką jūs sako, tai kažkur kitur, apie ką čia šitą galbūt? Nu, tiesiog mes matom tuos tikslus gyvenime, kur įsikeliam savo siekiamybės kažkokias, bet tai yra galbūt... Ne tavo prioritetas, ne tavo siekiamybė, tavo paskirtis yra kita. Tavo tikslas turi būti kitas, sakykime. Nu, susirašyti iki soboro, jeigu buitiškai, bet tau tą dieną reikia atsidurti prie rotušės. Ir viskas ten pakeliu, gal mašutinės suges ar dar kažkas. Ir atsidursi prie rotušės. Prie rotušės atsidursi. Tai tokie, vat. Nes tų paskirčių mes turim begalės ir nebežinom realiai, kur ta didesnė prasmė. Žinoti neįmanoma. Čia nežinojame reikalas. Tave vedžiojo taip, taip, kad tu kitą kartą taip nuėjai, kad pats nežinai, kodėl tu ten atsidūrė ir patek. Taip. Atsidūrė tik pasigatę. O kas atėti jau čia, aišku? Tai jau mes čia dabar jau į tokias mistinės erdvės nuklydome. Bet tai vyksta, tai vyksta, tik bendrai pažinti. Tai vyksta, kas ten. Tai
aš tiesiog tada vat, į tą, ką jūs dabar sakote, tai aš tiesiog galiu paimti ir vieną labai paprastą tokį komentarą, sakyti, kad iš tiesų man buvo labai stipru, kad katalikų bažnyčių gražino į tikėjimo išpažinimo tą dalyką, kad yra regima tikrovė ir neregima tikrovė. Kad regimos ir neregimos tikrovės kūrybės. Taip, o anksčiau buvo dangus ir žemės. Tai vat kada dangus ir žemė tapo regima ir neregima tikrovė, tai tapo visai kitų kampų ir visai kita šimė. Teisingai, tai yra matyti yra ir viena ir kita. Tačiau klausimas yra toks, kiek yra įmanoma stabiliai ir susivokiant su sąmonė, naudojant savo instrumentarium, kiek galima valdyti visą šitą dalyką, kiek ir, nu, kiek galima ir kiek yra įmanoma. Jūs sakote, kad neįmanoma. Išraiška rodo, kad neįmanoma. Bet ne visada gali, ne visada. Yra mūsų rimos, tai neįmanoma. Ne visada. Tai va tada prasidėtų nuotykiai tikrai. Pažink save. Nuotykiai. Ir stebuklai. Stebuklai, taip. Paimi, pastebi tokius dalykus, kurių nesitikėjai ir paskui nežinai, kaip tai atsirado, o paskui galbūt paskui paaiškėja, kad va, tas stebuklą kūrė kažkas tai kitas. Bet tarp neregimos... Nežinojo, kad jų kūrė. Tarp neregimos tikrovės ir regimos tikrovės yra nemažas ryšys, nes neregima tikrovės kūrė mūsų didelių procentų irgi pasąmonė, kurią formuoja mūsų visuomenė. Formuoja socialiniai visokie normatyvai ir visa kita. Ir tas formuojasi netgi pasąmonį ir po to gali tai atsispindyti neregimųjų tikrovė. Jeigu tai labai gerai rytų filosofija aiškina, nes mūsų protas, mūsų formuojamo ir patirtys, visos socialinės, visuomeninės, mokslas, visa kita, ką sudėt, ką mes kai išlavus gimstam lapas, ir tai atsispindi ir neregimoji tikrovė. Tai yra ir mūsų pasąmonės. Tai nebus jinai visiškai nepriklausoma nuo mūsų, jinai gan daug priklausoma nuo mūsų. Vienu jinai bus vienokia, kitų gali būti visiškai kitokia. Va čia ir prasideda visas žavesys. Tai va dėl to, kad mes išėjom į tas erdves ir tas lankas, į tas erdves, kurios... Sunku pasakyti, o kaip norite taip vadinkite, žodžiu, kad... Tai dėl to aš pabandžiau sudėlioti tam tikrą gardą toje erdvėje, kad galima būtų kažkokiu tai būtų nenuslysti į labai tolimas pasąmonės, į labai aukštas virš sąmonės ir dar kažką tai tokio, kad galima būtų naudojantis to instrumentarium pabandyti pasižiūrėti į tikrovės procesus ir pasižiūrėti, galbūt yra galima ką nors jų atžvilgiu padaryti, pamatyti, suprojektuoti ir padaryti. Ir susitarti tai dėl to galima. Tam yra komunikacija, požiūris yra refleksija, yra kažkokie tai projektavimo elementai, tas ontologinis kampas, kad galima būtų irgi ne viską su viršai sumetant į katilą, o tiesiog irgi kažkaip atskiriant ir tvarkingai padedant. Tvarkingai grupuojant. Tai dabar aš, jeigu galima netesti šito, tai prasme, svarstymų, kas yra aplinkui šitą laterdę, nes ten yra iš tikrųjų labai daug, mano supratimų, visko, tai aš tiesiog pabandysiu papasakoti, kodėl šitas visas instrumentarijus išlindo. Nes ilgą laiką aš maniau taip, kad visa tai yra pasyvę, kad būna pasyvę, tol, kol nėra užsakymų iš tikrovės, kol nėra aiškaus, kad yra poreikis. To poreikio iki šiol mano supratimu nebuvo. Arba aš buvau tose pozicijose, to įprasto gyvenimo, tose kanaluose, tranšėjose ir vamžiuose, kuriuose šito nereikėjo. Tačiau
Dabar tikrovė kažkokiu tai keistu būdu to laiko pabaigą, tą majų išpranašautą, ta tikrovė tokiu būdu pradėjo keistis ir transformuotis, kad tiesiog tapo aišku, kad nukaitų. Įvairiose vietose, įvairios sąmonės, įvairios grupės žmonių supranta, kad yra kažkas ne visai taip, kaip turėtų būti ir grupė mobilizuojasi tam, kad galima būtų ieško išeičių, ką galima būtų pakeisti. Nes tai, kas matosi, tai yra tokia migla, kuri nesinori nerti tą miglą, mano supratimo. Aš gal taip pasakyčiau. Tai iš tiesų, tai va čia tas bandymas pasiaiškinti, aš pabandžiau atskirai ant lapo surašyti, kaip tokia istorinė dalį, kaip tenai viskas vyko. Ir tokia rekonstrukcija, tai iš tiesų šį pavasarį Algirdas Andriukaitis paskelbė tokį dalyką, kuris tame susirinkime, kur pirmą kartą teko būti, aš gavau tą lapelį su jo skelbimu, kvietimu ar kaip pranešimu, kad reikalinga tautos konferencija svarbiausiais tautos išlikimo klausimais, kad turi būti kalbama apie pačius svarbiausius klausimus. Ne apie būtinius, ne apie įprastus, ne apie nuotykius ten elito, ne apie nusikaltimus tenai kažkokių tai žmonių, kurie yra visuomenės paraštėse, o kad būtų kalbama apie svarbiausius tautos išlikimo klausimus, nes tą, ką jisai mato, mes galime paimti panaudoti šitą schemą, tai kaip Lietuva juda į ateitį, tai tokia ateitis yra liūdna ir bloga, kad jokių būdų būtinas yra veiksmas, kad sukurti kažkokią tai deltą, kažkokią tai skirtumą ir kelti būtinai, nes šita yra visiškai nepageidavus. Čia Lietuvos nėra. Iš esmės kažkas yra tokio, vat, ką sakau, vat, tą dar bandau schematiškai pavaizduoti. Ir kad kaip ir į ką kelti, tai dar ne visiškai aišku. Vieni sako, kad tai turėtų būti gerovės valstybė, kiti sako, kad tada dar kažkas tai galėtų būti. Bet dauguma, kiek aš taip kažkokiu tai ratelio ar būrelio susirūpinusiu ir susijaudinusiu matu, tai dauguma savo, kad mes nenorime, kad va taip va būtų, kaip mes spėjame, kad bus. Nenorime iš jų. Klausimas, va, kokiamis priemonėmis ir kaip paimti padaryti tą pokytį, kaip tą skirtumą tą padaryti. Nuo to, kas matomai bus. Paprasta. Galima parodyti visiems. Nėra modelio. Paimkim paprasčiausiai šventą Kudirkos tautinę giesmę. Viskas, visi žodžiai labai puikus ir labai taikus. Vardant tos Lietuvos vienybė težyje. Vardant kokios. Jeigu mes visi, kad ir pačia susėdė, pamatytumėm vardant kokios, tai būtų labai didelis žingsnis į priekį. Didžiulis. Kai mes pamatysim, ką mes norime matyti, kokią mes norime matyti Lietuvą, kokius mes norime matyti save, tada atsiras vienybė. Lygiai kaip Tarybų sąjunga subyrėjo, kai mes pamatėme laisvę. Tai buvo siekis. Mes matėm laisvę. Ir jinai atsirado. O už laisvės mes nematėm nieko, už tai mes turime dabar tai, ką turim. Ir su mumis žaidžia didžiosios jėgos, kurios makalojamos kaip nori, naudodamasi žmonėmis per jų įdas. Ir atsiskiria pelai nuo grūdų. Va čia ir yra dabar pasaulio pabaiga. Laikas traukėsi. Turbūt pastebėjusi, kad laikas susitraukė. Dabar jeigu lyko 16 valandų, iš buvusių 24, tai dar geriausių atvejų. O vėlai nuo grūdų labai ryškiai
skiriasi ir tą mes matome. Ir viskas, kas vyksta, viskas yra refleksija, tai yra veidrodis. Mes matom savo pasaulį. Viskas vyksta čia. Visa didžioji kova ir visas didysis lūžis ir visa pasaulio pokaiga. Ir kaip mes pasielgsim, kokias vertybės mes galim išsaugoti savyje, jas atrasti, transliuoti tada. Tai nuo to prasideda ir visos tos schemos, labai gerai, Antanai, va šita tavo schema, labai gerai, kai mes šitoj tam piltuvėlėje būdami sugebėsime pamatyti, kaip turi būti, taip ir vyks. Dėl to ir yra ir pozityvus mąstymas, ir pozityvus įvairūs teiginiai, dėl ko, kaip manęs klausdavo, tai ką tu prieš skalūnus? Ne, aš už skalūnus. Aš už skalūnus, kad jie būtų ten, kur yra, ir aš už švarę ir sąmoningą lietuvą. Tai kaip mes matom, ką mes transliuojam, tai yra, jeigu mes stojam į kovas prieš kažką, mes tai stiprinam. Nes mes, kol kas dėl mes tokioje pozicijoje mes nematom. Nes daro gaisrus, vieną gaisrą, antrą, trečią. Mes lakstom, mes matom lukai, mes juos gesinam ir mes prarasim momentą. Suprantat, apie ką Antanas kalba labai gesinimai. Atėjo metas, kai mes turim pasišėti kažką, o kai prie tokio optimalaus varianto, kuris, kaip mes norime gyventi, kokią savo šalį mes norime matyti, o iš tikrųjų, kokį save aš noriu matyti. Ginter, tu dabar pasakėjai, dėl ko verta visą tą daryti, ką aš surašiau čia toliau ir dar nespėjau persvartyti. Ne, bet labai gerai. Ta prasme, tu visą tą kaip yra aprėminai, nes aš žinau, kad tuos taktus, kuriuos norėjau susakyti, nes tai yra tiesiog istoriškai, va, iki dabar, kaip vyksta. Tai Jesus, man. Labai. Tai trumpai tada vat, tie sekantys judesiai yra tokie. Vat, tą, ką Andriukaitis padarė, tai buvo tas tekstas datuotas balandžio mėnesio pabaiga. Manie apie tą laiką atsivertė šitas visas reikalas, šitas jo sumanimas, matyti, jisai, nu, kaip aš čia bandau rašyti. Matyčio sumanimo pavidalas įgavo tokias aiškias ribas, kad panašiu metu man atsivėrė kaip galimybė tautos lyga. Ta prasme, ir kaip galimybė, ir kaip poreikis, kad tautos lyga rastųsi. Dabar aš turiu galvoje, kad Andriukaitis matyti šitą sumanymą irgi akumuliavo kaip bendrą kažkokią tai atstojamąją tų visų ratelių, tų visų žmonių pastangų, kuriuos jisai žinojo, kurie apie tai galvojo, kas čia dabar darosi ir ką reikėtų toliau daryti. Ir mano supratimu, vat, tas jo forminimas, kažkokiu tai būdu man jį atsispindėjo, man to nežinant, kad tai yra šaltinis iš tena. Tai čia galima galvoti, kaip tame su ta regima, neregima tikrovė santykis, bet aš tik tai taip galiu paaiškinti šitą reiškinį. Ir tada, kada aš sužinojau apie Andriukaičio sumanimą, man va šitas tautos lygos, va ta mintis apie tautos lygą, kažkaip tai paėmė ir atsitraukė į Andrio planą. O iš va šitos žinios susidėliojo tada toks dalykas, kad vis tik tai turėtų būti tada reikalingas Lietuvos projektas. Ir va tai, ką tu sakai, kokios Lietuvos projektas, kokia tai Lietuva turėtų būti. Ir tada aš kurį laiką vaikščiau su to Lietuvos projektu ir paskui dar viena situacija buvo, kada Kaune buvo Audrius Rudys, ekonomistas, kolonatusis aktos signataras ir šiuo metu tautininkas buvo atvykęs ir buvo kalba apie požiūrį į Lietuvos situaciją, ekonominę būklę, į tai, kur visa tai veda.